Tai laukia įdomios rungtynės. Kaip ir visas čempionatas rodo, tai laukiam su nekantrumu ir savam stadione vienas malonumas žaisti. Ir jau žaidėjai su Šiauliais lygoje du kartus šiais metais. Tas rungtynių turinys nebuvo blogas, turėjot galbūt netgi daugiau progų nei varžovai iškovoti 4 taškai. Tai kas pavyko tose dviejose rungtynėse prieš juos? Tai ypač rungtynės, kur buvo pasiekta pergalė, pakankamai drausmingos. Buvo rungtynės kovingos ir labai džiaugiamės tais trim taškais. Dar viena tokia įdomi istorija buvo, prieš nuvykstant vėlavom į tas rungtynės, tai viskas taip gavosi greitai, bet baigėsi labai sėkmingai. Tai tos rungtynės įsiminė kaip nu, visos laimėtos rungtynės daugiau mažiau labiau įsimena negu pralaimėtos. Pralaimėtos norisi visą laiką greičiau užmiršti. Ir dabar grįžtant į rungtynes į praeitos savaitės su Transinvest komanda, ten du kartus pirmavote, nepavyko tos persvaros išsaugoti ir jau taip ne pirmą kartą šiame sezone. Ar analizuojat, kodėl taip nutinka ir kokios detalės lėmė, kad nepavyksta tos persvaros išsaugoti? Tai turbūt paprasta atsakyti, nes dauguma futbolo rungtynių ir turbūt procentaliai daugiausiai įvarčių krenta paskutiniam rungtynių minutėm, tai čia šį kartą tapo to statistikos įkaitais. Bet rungtynės reikia žaisti iki pačios pabaigos, iki paskutinių sekundžių, tai nepavyko, bet nemanau, kad reikia koncentruotis, kad kurią minutę praleistas įvartis, nesvarbu, ar jis pirmą ar paskutinę minutę, bet jis yra praleistas. Tai ten akcento, kaip sakant, nesiakcentuojam, kurią minutę praleidom, o žiūrim, kodėl praleidom. Ir praėjusiuose rungtynėse debutavo puolėjas Solidovnikovas, sužaidė 60 minučių, kaip bendrai vaizdas aikštėje, tiek treniruočių metu, tiek ir iš rungtynių. Nu tai dar jaučiasi, kad naujas žmogus komandai, reikia adaptacijos ilgesnės. Dabar kadangi savaitinius ciklus turim, tai tas labai padeda, daug dienų treniruojamės, daug dienų su komanda būna žaidėjas, integruojasi į kolektyvą ir manau, tik tai turėtų gerėti viskas. Ir žaidė 60 minučių tiek ir galėjo žaisti ir ilgiau, bet trenerių sprendimų pakeistis. Tai jeigu treneris pakeitė, tai reiškia, manė, kad tuo metu kitas žaidėjas išėjęs aikštėje padės labiau. Apie fizinę formą tai pakankamai sunku. Iškart naujoj komandoj visas rungtynės atžaisi. Tai 60 minučių, manau, buvo optimalus laikas. Ir atvyksta Mindaugo Čepo komanda, kuri visada pasižymi fiziškumu ir kovingumu. Tai kiek svarbu bus atlaikyti jų tą fiziškumą šiuose rungtynėse? Taip, iš tikrųjų, fiziška stipri komanda, patyrus daug žaidėjų, kaip sakant, subrendusių, tai bet iš kitos pusės pagalvojus, tai mes irgi nesam kažkokie tai naujokai, turim ir patyrusių žaidėjų, ir kurie jau pernai visą čempionatą atžaidė, tai nemanau, kad ten tas fiziškumas labai jau jie stipresni už mus. Ir paskutinės rungtynės jie buvo žaidę prieš 10 dienų, jūs kaip buvęs futbolininkas, čia labiau privalumas, ar kaip tie gali įsimušti iš ritmo, kai nežaidė tiek laiko? Jeigu iš asmeninės pusės, tai visuomet geriau, kad ritme ir ar savaitiniam, ar kas 3-4 dienas, tai geriau rungtynės negu didesnį pauzį. Ir buvo Sūduvos žaidėjas, dabar treneris, buvo įvairių sunkių laikų, buvo lengvesnių. Dabar ta situacija pakankamai sudėtinga. Nežinau, kokią žinutę galbūt norėtumėt pasiūsti ir galim, kad ateitų, palaikytų galbūt ir tiems kritikams, nes jeigu kritikuoja, jiems turbūt irgi rūpi. Tai žinutė paprasta, kai buvo geri laikai, tai buvo daug palaikymo, tai dabar kaip sungus laikai, kaip tik gal reikėtų nenusisukti, o atsisukti į komandą ir padėti sunkiu momentu, tai kviečiu visus palaikyti, o nenusisukti ir kažkokią tai priešpriešą laikyti.